Balandžio 25-ąją Alytuje prie Mokė Vėžio parduotuvės surinktas pavasario turgelis mugė aš sodinu, kur lankytojai su džiaugsmu pirko sodinimui obelis, kriaušės, lyvas, šilauogės, braškės. Ir ką gerą nusipirkote? Šilauogė, gražia, didelė. Sakė, labai derlinga bus, nu tai žiūrėsim. Pavyzdžiui, šitas patoklis daugiau bordos. Čia labai graži šilauogė, bus labai gražios ir skanios uogos. Jau turim ir tiesiog papildysim. Ieškau pukenio ir nerandu. Ir būtinai vasarą jums reikia, kada duoda tos rykštės tokias ilgas, įlaužinėt galus. Tada labai pradės daryti. Per daug tų galų nulaužti. Įlaužti reikia, ne nulaužti, įlaužti reikia. Amšiejų medelynas nori palinkėti dzūkams šiemet, sodinant vaismedžius, gero oro, gerų emocijų sodinant ir gero derliaus.